Pamokos tema. Atsakymas į kvietimą. A reply to an invitation. Gauname pakvietimą į gimtadienį, bet negalime sutikti dalyvauti gimtadienio šventėje. Kaip mandagiai neįžeidžiant jubiliato atrašyti neigiamai? Šios pamokos tikslas ir bus išmokti atrašyti į pakvietimą neigiamai. The objective of the lesson. You will be able to write a refusal to the invitation.